Tai gal kokį našiklį? Ačiū. Labą vakarą. Labą vakarą, labai džiugu jūs čia matyti. Tokia tai įdomi tema, pakalbėti susirinkusius. Tomas Venclova, mūsų jauniausia pagrindinė šio vakaro autorė, Aneta Andra, Donatas Puslys, mūsų senas, nors labai jaunas draugas bibliotekos. Ir manau, kad labai gera kompanija pokalbiai. Tema visi žinote apie meno ir atminties vaidmenį. Smulkiau aš siūlau formuluoti taip, kad kaip prisideda menas, literatūra, visos meno rūšys prie istorijos pažinimo, galbūt jau naratyvų kūrimo. Ko dar Lietuvoje trūksta, kas padaryta ir būtent galbūt paskui siauriau žydų tematikos plotmėje. Na, apie meną aš pats kiek pagalvojau, juk apie meną patį kalbą iš istorinės perspektyvos, yra meno istorijos, meno studijos, ir apskritai masė tomų knygų apie meno prigimtį ir vaidmenį apskritai žmonijos gyvenime. Iš kuris atsirado, kokios jo pradinės buvo funkcijos, žinom, kad labai su religija buvo susiję, su ritualika, su magija. Ir menas mums neša istorinės žinias, tarkim, piešiniai ant olų sienų, apie medžioklės scenas, ir taip toliau mes sužinom labai daug meno pagalbą, bet tas menas kaistomas reiškia, jisai reiškia ritualiką, kad sektųsi medžioklė, ar jisai kažką tai fiksavo kaip istoriją, kaip metodiką, sakykime, literatūra, kuri lyg tai radosi būtent kaip atminties įtvirtinimo forma, kur nors Hetitų imperijai ant molio lentelių pirmiausiai užrašant sąskaitos tarp pirklių, kas kiek kam skolingas, po to žodynas vystėsi į tai ir mes gavom literatūrą, kuri ypatingai svarbi istorinės atminties saugojimui, kūrimui ir kažkokiai tai interakcijai su vadinamąja objektyvia tikrove, kas jinai yra tada kitas klausimas. Muzika, įdomi, kurią daugelis rašytojų vadina tobuliausia kalba, bet turbūt sunkiausiai ką nors pasako apie konkrečią istorinę savo konkretų istorinį turinį arba jo kontekstą. Evoliucionistų psichologų požiūrė apskritai muzika yra kažkoks nesusipratimas žmonijos vystymosi istorijai. Tiesiog kažkaip atsirado ir jinai labai reikšminga. Taip pačioje religijoje, ritualikoje, estetikoje ir panašiai. Ir taigi jau nepradėsiu plėstis į kiną, koks jisai mums reikšmingas, tarkim, mūsų kartai Bondarčiuko filmai, kas tik nori. Literatūra, dabar labai daug kalbama Lietuvoje apie tai, ir mes visiškai neatrandam Amerikų paliesdami šitą temą. Mes tiesiog įsijungiam į šitą diskusiją. Labai daug kalbėta apie Kristiną Sabaliauskaitę, romanų, kurie labai pagyvino būtent šitą diskusiją, kiek tas istorijos etapas, apie kurį mūsų mokykloje nemokė, tarybiniais laikais, staigais iškilo tokių pošmumų, žavesių, gyvumų, prisodrinta įvykiais epocha, staiga iškilo prieš mūsų akis. Vėl noriu pasigirti galbūt, kad savo Silva Rerum trečią dalį Kristina parašė šitoje bibliotekoje. Prie vieno iš ten esančių kompiuterių sakė, kad buvo labai darbinga nuotaika. Tai jeigu kas nors norite palikėti, parašyti, tada kviečiu prisijungti. Tarkim, iš Marko Zingerio romano aš sužinau apie Kaunas mažasis Paryžius, sužinau šeimų istorijas, žydiškų šeimų istorijas, kai kurias buvo.
iš Vaševo Zingerio romano, aš tai žinau apie kazokų tiesiog, galiu vadinti holokausto preliudiją, kažkokie, kokios masinės buvo žydų žudynės, Rusijos imperijos vaikais, Lenkijos teritorijoje, taip pat per Pugačiovo susirinimą, ko niekad nebuvo žinojęs. Tai štai kažkoks tai skaitimas malonumui atneša ir istorinės žinias. Ar kiek tos žinias tikros, kiek netikros, labai daug diskusijų, koks procentas turi būti objektyvių žinių istoriniam romane, taip toliau. Bet labai atsiprašau, jau aš čia užimu labai daug eterio. Vietoj savo pasisveikinimo iš tiesų noriu atiduoti pirmiausiai žodį Tomui Venclovai, irgi mūsų senam bibliotekos draugui ir jaunam bičiuliui. Ir paskui taip sugalvojom, kad galbūt Aneta pristatys, kaip jinai priėjo prie šitos konkretikos su savo knyga ir kaip visada įdomiai viską pakomentuos Donatas pabaigai. Ir žinoma, galima paklausti. Tai Tomai, mes šiek tiek ką aptarėm ir labai prašytumėm jūsų minčių šita tokia plačia tematika, plačia problematikos paradigmatika. Į kur čia kalbėt, kad būtų girdėt? Čia. Atgirdite mane gerai? Čia įrašų mikrofonas, o čia pakanka garso. Pakanka? Nu, jūs aš nelabai girdėjau. Turėsiu pasistengti. Bandysime. Matot, ponai ir ponios, nu, kalbame apie knygą, kuri be abejo reikšminga, kuri be abejo mūsų holokosto, ir sakyčiau, ne tik holokosto problematika yra svarbi. Joje kalbama ne tik tai apie holokostą, bet ir apie gelbėtojus, daugiausia tarp kitko lenkus, kas įdomu, nes apie tai nelabai kalbėta lygi šiol. Ir taip pat ir apie gulagą, nu prie to aš grįšiu. Bet palygit nedaug tokių knygų, kurios apimtų visą šitą nusikaltimų spektrą mūsų žemėse. Na, tokia, ta prasme, pati galbūt svarbiausia knyga yra Timothy Snyderio Bloodlands arba Kruvinos žemės, nes jisai suvedė viską į vieną tekstą. Yra knygų apie holokostą, yra knygų apie gulagą, yra knygų apie, sakysime, Leningrado blokadą, irgi katastrofišką 20 amžiaus įvykį. Bet lygi Snyderio turbūt nebuvo nei vienos knygos, kuri tą viską apimtų tą viską. Ir tai, dėl to tai galbūt pati niūriausia knyga apie 20 amžiaus patirtį. Ir ta patirtis, kuri įvyko niekur kitur, o mūsų žemėse. Na, svarbu yra tai, kad dingsta, pasitraukia iš pasaulio paskutiniai liudininkai. Jau jų faktiškai beveik ir nebėra. Ir aukos, ir gelbėtojai. Aš dar pažinojau, man dar teko, nu, bet aš jau esu, kaip dažnai sakau, paskutinis Titaniko keleivis. Dar man teko matyti gelbėtojų ir su jais kalbėtis. Gydytojas Baublys buvo mano vaikystės daktaras. Aš jį labai ir labai atsimenu, būtent tame vaidmenyje. Sofija Binkienė buvo, dabar pavyzdžiui prisimenu, kad su ją dalyvavau Binkio pjesės generalinė repeticija pastatyme, kur jai buvo iškelta ovacija, tai dar buvo pati tokia sovietmečio glūduma. Bet mačiau ir su visais, taip sakant, salėje stovėjau ir
plojau Sofijai Binkienei. Na, ploti jai reikėjo ne tik už tą pjesę, bet ir už daugelį kitų dalykų, bet dar aš ją mačiau, dar aš su ją kalbėjau, dar aš pažinojau jos artimuosius ir net gana artimai. Pažinojau Zubovą. Zubovą, kuris užeidavo pas mano senelius. Nu, dabar jau nieko iš jų nebėra gyvųjų tarp ir jau nebėra apie ką, nebėra ko iš jų išklausti. Toliau dėl aukų pažinojau tik tai du maždaug mano paties amžiaus asmenis, kurie tada buvo vaikai ir kuriems pavyko su lietuvių pagalba išsprūsti iš geto. Vienas jų buvo Aleksandras Štromas, jų irgi nebėra. Kitas buvo dar gyvas, ačiū Dievui, Kamaginkas, kuris tiesa gyvena ne Lietuvoj, bet Maskvoj. Bet aš jį matydavau ir ne tik Maskvoje, bet ir, sakysime, Niuhaivene, kuris kaip žymus teatro režisierius būdavo kviečiamas statyti spektaklius. Na ir kai šitaip, net jau ir tų, kurie buvo vaikai, kaip Štromas, jau irgi nebėra, arba dėja, jie ryt po ryt pasitrauks, tai ypatingai darosi svarbu tą viską suspėti, užrašyti, užfiksuoti. Dėl to, kad šiuo metu Lietuvoje viešpatauja, sakyčiau, katastrofiška amnezija. Nepaisant to, kad yra daug knygų, bet kaip žinoma, šiais laikais knygų niekas neskaito. Skaito tik tai internetą, skaito tik tai Facebookus ir nieko daugiau. Na, amnezija, sakyčiau, tikrai katastrofiška, kas liečia holokostą, labai idiotiška ir piktybiška mitologija tebeegzistuoja ir tuose pačiuose Facebookuose reiškiasi, o jeigu ne Facebookuose, tai interneto komentaruose. Nu, arba pasakysiu kitą atvejį su holokostu, nieko bendro nebeturinti, bet kuris parodo tą mūsų amnestijos gelmę. Ta mūsų amnezijos gelmę. Vienas žurnalistas čia prieš savaitę turbūt skaičiau, kada buvo griaunamas Cvirkos paminklas, pasakė, turi būti nugriautas paminklas tam šlykščiam išdavikui, kuris parašė Kalvio Ignoto teisybę. Nu, vat, tiek mes žinome apie praeitį. Bet kokie kiti teiginiai netenka vertės, kadangi kada demonstruojamas toks tamsumas. Netgi iš, taip, tas žurnalistas žinomas, žymus, aš neminėsiu jo pavardės, bet yra toksai. Ir lygiai tokie pat žurnalistai, publicistai, kartais filosofai, arba bent save vadinantis filosofais, ir aplinkiniai juos vadina filosofais, iš tikrųjų yra publicistai, dešinieji publicistai. Taip pat platina kvailus, tamsius ir piktybiškus mitus. Na ir kada rašoma apie holokostą, vis dėlto parašyta ne taip mažai Lietuvoje, tai egzistuoja keletas žanrų, keletas literatūrinių žanrų. Nu, svarbiausias turbūt žanras, bet jis jau baigėsi arba pasibaigė. Yra pačių aukų atsiminimai, pradedant maždaug nuo Mašos Lulnikaitės ir toliau per daugelį tokių prisiminimų, kurias spausdinami ne tik Lietuvoje, bet ir Amerikoje, ir Izraelyje, ir vakarų Europoje, kartais ir Rusijoje yra tokių tekstų ir jie labai svarbus. Pačių geto kalinių užrašai, arba mačiusių tuos įvykius užrašai, tokie kaip Sakovičiaus. Tai vienas žandras. Antras žandras – romanai. Nu, atsirado tokios knygos kaip Parulskio Tamsa ir partneriai, kurioms turbūt nelabai daug galima prikišti, bet manau, kad didesnę reikšmę ir didesnę ateitį turi toks žandras, kokį mes šiandien aptarėme. Tai yra
dokumentinį prozą, kuri susipina su grožinė. Čia yra užrašyti, irgi šiek tiek perlaužti per meninę prizmę turbūt, geto kalinės atsiminimai, kaip tik vienos iš tų pačių paskutiniųjų, jai apie 100 metų, ir dvilybė perspektyva, kur susipina praeitis ir dabartis. Komentarai. Atsiranda toji dviguba perspektyva ir tai galbūt yra geriausias sprendimas. Nu, aš sakyčiau, atsiranda tokia mozaika. Tarp kitko, pastaraisiais dešimtmečiais būtent tokia proza, pusiau dokumentinė, arba net ir visai dokumentinė, bet rašyta ne dalyvio, o kito asmens, kuris kalbasi tik tai su dalyviais, turi dabar didelį pasiekimą, na jau vien tai, kad Aleksijevič gavo Nobelio premiją. Tasai žanras jau, taip sakant, įsiveržė į svarbiausios 21 amžiaus literatūros eilės. Knygoje panaudota moderniosios prozos technika ir sąmonės srautas ir vidinis monologas ir tokia truputį chaotiška mozaika, gal kartais ir per daug chaotiška. Man bent kartais buvo sunku ką susigaudyti ir chronologijoje, ir personažų santykiuose, bet kada susigaudai ir viskas darosi aišku, įspūdis lieka stiprus. Na, yra sakoma, kad 20 amžiaus moderniąją prozą sukūrė faktiškai trys didieji klasikai – Prustas, Joyce'as ir Kafka, kurie atkreipė dėmesį į laiko ir atminties problematiką, į kurią nebuvo pakankamai dėmesio kreipiama, sakysime, 19 amžiuje. Čia jinai yra centre, yra svarbiausias rašytojo rūpestis – laikas ir atmintis. Prasidėjo nuo Prusto. Visi šitie rašytojai neprigyveno pačių baisiausių 20 amžiaus laikų, bet kažkaip nujauti, kad šita tematika – laikas ir atmintis – pasidarys mūsų laikais pati svarbiausia. Ir apie Prustą, Joyce'ą ir Kafką yra toksai palyginimas, kaip juda jų kūriniuose laikrodžių rodiklį. Prusto romane eina atgal, Joyce'o romane, arba dviejose romanuose, nes ir, reiškia, ne tik Ulisą, bet ir Finneganą čia reikia turėti omenyje, Finneganas yra dar žymiai labiau eksperimentinis ir sunkiai paskaitomas negu Ulisas. Joyce'o romanuose laikrodžių rodiklį šokinėja po visą ciferblatą. Kafkos knygose laikrodžių rodiklį stovi vietoje. Štai šitos visos technikos, labai svarbios, kalbant apie mūsų amžiaus patirtį, yra čia naudojamos. Rodiklis mūsų aptariamoje knygoje, jos atsukamos atgal. Paskui eina šiek tiek į priekį. Vėl atsukamos atgal, jau į visiškai kitą laiko punktą. Ir vėl truputį eina į priekį. Paskui ima šokinėti po ciferblatą. Atsiranda, vadinamieji flashbackai, atsiranda laiko kilpos. Kaip sakiau, nėra aiškios chronologijos. Ir laikas sustoja, nes jis stabdo mirtis. Čia prisiminsiu dalyką, kurio nėra šitoje knygoje, bet kurias atsimenu savo laiku, kai skaičiau apie holokostą, padarė man didžiulį įspūdį. Buvo vaikas išaugęs gete, kuris nežinojo, kad žmonės gali mirti savo mirtimi. Žmogus gimsta, išauga, paauga,
pagyvena, o paskui jį nušauna. Vat taip, toks yra žmogaus gyvenimo modelis, pergyvenusio tą laikotarpį akimis. Toliau, vadinasi, dar viena technika, kurią autorė naudoja, yra alternatyvinė istorija. Alternatyvinės istorijos. Pirmiausia, galėjo būti kitaip. Viską lemia atsitiktinumai. Viską lemia atsitiktinumai. Pusėsinė meilė žuvo dėl atsitiktinumo. O mažoji Rina buvo išgelbėta dėl atsitiktinumo. Iš pradžių ištraukta iš geto, paskui pastebėta, kad ji vis dėlto yra žydė, nunešta atgal prie geto vartų, bet atiteko žydų sargybiniui. Jeigu būtų atitekusi vokiečių arba lietuvių sargybiniui, tai jos likimas turbūt būtų buvęs kitoks. Ir alternatyvios rolės, alternatyvus vaidmenys. Autoriai matuojasi svetimas tapatybės. Kas aš tada būčiau, jeigu būčiau tada gyvenusi? Ir dėja, visos tos tapatybės yra įmanomos. Man tai irgi asmeninis klausimas, svarbus asmeninis klausimas, nes aš labai dažnai, galvodamas apie tuos laikus, matuojosi svetimas tapatybės. Esu beveik tikras, kad 40 metais būčiau sovietų valdžios pusėje, jeigu būčiau 20-30 metų žmogus. Beveik tikras. Na, man, taip sakant, neteko, bet buvau sovietų valdžios pusėje mažų mažiausiai lygi 56 metų. Turėjau tą alternatyvų vaidmenį ir dėl to galbūt neblogai suprantu žmonės, kurie tada atliko alternatyvius vaidmenis. Vaidmenys tie dažnai ne vienareikšmiai. Nu, sakysime, geto policija, apie kurią dabar išleista didžiulė dokumentinė knyga, tos knygos istorija mūsų aptariamoje knygoje šiek tiek nupasakojama. Ir svarbiausios herojės bičiulis ir vyras Jehuda arba Julius Zupavičius nuėjo vienu keliu. Jisai buvo tardomas kaip geto policininkas, bet neišdavė ir dėl to žuvo. Buvo ir kitokių. Buvo ir tokių, sakysime, vėlgi atsitiktinumo vaidmuo. Žmogus išdavė vaikų slėptuvę, nežinodamas, kad į tą slėptuvę paskutiniu momentu pateko ir jo vaikas. Galėjo būti ir kitaip. Na ir labai svarbu tas, kad knygoje liečiama ne tik viena totalitarinė galybė, kalta dėl tuometinių įvykių, bet ir antroji, sovietinė. Kalbama ne tik apie holokostą, bet ir apie gulagą, apie ką mums labai dažnai primena lietuviai patriotai. Kalbate tik apie holokostą, o kaipgi mes? Čia apie tai kalbama, bet reikia pasakyti, nors visiškai neteisinami sovietai, visiškai, vis dėlto parodoma toji asimetrija, kuri yra šiuo atveju tuose tų dviejų totalitarnių galybių veiksmuose. Aš visada tvirtinu ir visada tvirtinsiu, kad žodis genocidas sovietinėms praktikoms netinka. Nes naikinamos buvo visos tautos, rusų arba žydų tauta nei kiek nemažiau negu lietuvių, nei kiek nemažiau, kartais ir daugiau. Visos tautos ir naikinamos, tu buvai naikinamas ne dėl to, kad tu lietuvis arba žydas arba ukrainietis, o dėl to, kad tu priklausai potencialių rezistentų sluoksniui. Tu esi arba pasiturintis, arba išsilavinęs, arba dalyvavęs ir linkęs dalyvauti politikoje. Vat tada tau pasigalėjimo nėra ir nebus. Bet jeigu tu esi šiaip sau lietuvis, tas nereiškia, kad tu būsi nužudytas, anaip tol.
Tuo tarpu, jeigu tu esi žydas, nacių laikais tau visada vienodai grėsė tas pats vienodas likimas, nepaisant nuo to, kas tu esi, kokios tavo pažiūros, kokias pareigas tuoje ir taip toliau. Čia yra asimetrija. Antroji asimetrija. Vis dėlto Sibire buvo lengviau išlikti, irgi sunku, labai sunku, bet lengviau išlikti negu Paneriuose. Vis dėlto tai faktas. Žinomas paradoksas, kad kai kurie žydai, ir apie tai knygoje kalbama, išliko dėl to, kad juos iškėmė. Ten jie galėjo mirti badu ir daugelis mirdavo, ten jie galėjo sušalti tundroje ir daugelis sušalo, bet vis dėlto ne kiekvienas, vis dėlto ne kiekvienas. Kada jie grįžo, tie, kurie išliko ir grįžo, savo artimųjų jie jau neberado. Ten nebuvo nei tokio didelio šalčio, nei tokio didelio bado, bet buvo betaudariškas naikinimas. Taigi, atspalvių čia yra daug daugiau, negu mums atrodo, ir rimtas meno kūrinys į tuos atspalvius būtinai turi atsižvelgti. Na, ir atsiranda dar knygoje dar papildomas atminties ir istorijos sluoksnis. Fotografijos, portretai, pasakojimai, kaip visi tai išliko. Yra kalba ir apie skirtingų kultūrų sandūrą, apie skirtingas atmintis. Vienoje vietoje mane, nu ne tai, kad pritrenkė, bet padarė įspūdį istoriją apie šunį. Galimas dalykas nusižiūrėta, o galimas dalykas tiesiog susišaukianti su žinoma Vladimovo knyga Ištikimasis Ruslanas, Vierni Ruslan, kur sovietinis lageris matomas šuns sargybinio akimis. Apie tai čia irgi yra ir tie puslapiai gerai vykusiai parašyti. Dar viena knyga, kurią man priminė mūsų nagrinėjimas veikalas, tai knyga, kuri visai neseniai pasirodė Lietuvoje antrą kartą ir prie kurios esu šiek tiek prikišęs nagus, tai Curtius Malapartės Kaput. Curtius Malaparte, knygą turbūt daugelis esat perskaitę, Curtius Malaparte daug ką galima jam prikišti, kaip asmeniu ir kaip veikėjui, kaip publicistui, net kaip rašytojui. Jis pernelyg narciziškas, pernelyg melodramatiškas, pernelyg toks vaizduojantis aristokratą, nu iš dalies galbūt ir buvo aristokratas, čia kitas klausimas. Bet Curtius Malaparte pasakoja triuškinančias istorijas, netikėtas istorijas, arba tiesiog duoda kokią netikėtą citatą. Ir šioje knygoje, apie kurią mes dabar kalbame, yra panašių tokių gabalėlių, ištraukėlių, kurie atrodo tarsi paimti iš Malapartės. Sakysime apie Štuthofą. Tai, kad Štuthofe nėra kvapo, nejunti kvapo. Tarsi iš Kaput, taip sakant, puslapių paimtas pastebėjimas. Arba kita istorija, irgi, kuri puikiai galėtų būti Malapartės knygoje, kada berniukas žydas švenčia savo gimimo 13-asias metines. Ir kareivis jam sako, linkiu tau sulaukti 14-ųjų metinių. Labai, labai panašių dalykų yra Malapartės Kaput. Arba, kad mergaitė atvyko į Aušvicą, į Osvencimą, tą nedarbo dieną, kada neveikė krematoriumas. Ir tik todėl išliko. Jeigu būtų atvykusi tą dieną, kada veikė krematoriumas, jie iš karto būtų nusiuntę į blogąją pusę. O šiaip išliko. Irgi tipiška istorija. Man tai buvo, skaitant knygą, man tai buvo nepaprastai skaudi knyga. Nes daugelis mano tautiečių buvo budeliai.
ir nėra čia ko, taip sakant, vynioti į vatą, nėra čia ko slėpti. Kas buvo, tas buvo. Vėlgi pacituosiu ne Andros knygą, o knygą apie geto policiją. Ten įžangoje yra du liudininkai, kurie sako, kad mūsų lietuvių kalba yra faktiškai mūsų gimtoji. Mes lankėme lietuviškas mokyklas ir taip toliau, ir taip toliau. Ir štai po geto patirties, tai buvo tokia trauminė patirtis, kad mes užmiršome lietuvių kalbą. Specialiai nesistengėme, bet užmiršome. Nebetelpa lietuvių kalba mūsų smegenyse. Vokiečių dar telpa. Nes su vokiečiais buvo kažkoks oficialesnis santykis, o tas kasdieninis santykis buvo kaip tik su lietuviais ir dėja su lietuviais budeliais. Visiškai nutrūksta komunikacija. Visiškai nutrūksta komunikacija ir tai, ko mes turėtume iš to išmokti, yra empatijos ir solidarumo svarba. Labai nedaug buvo tos empatijos ir solidarumo karo metais. Taip pat palyginti nedaug jos buvo ir sovietiniais metais, kada partizanai kovojo su stribais, kada tremtiniai atsidurdavo Lenos deltoje ir taip toliau, ir taip toliau. Nedaug jos buvo, bet vis dėlto buvo. Vis dėlto buvo. Ir tą užfiksuoti yra nepaprastai svarbu, nes tik iš to mes galime kažko išmokti. Nu, va tai tiek, aš galbūt bet varkos ir, taip sakant, aiškesnio plano kalbėjau, nors čia ir turiu kai ką pasirašęs, tai dabar duodu žodį visiems kitiems. Galbūt eigoje, prie jūsų diskutuodami, pagalvojau, kad kažtai iš tos patirties, kur minėjot sovietinės, nelabai daug prisimenu literatūros, be Šalamovo, Solženicino. Kas dar rašė apie tai, kas yra vertinama kaip literatūrinė kūrinė? Ginzburg, Aksionovo motina. Na, yra tos literatūros. Aš dabar visų pavardžių nepasakysiu, bet jos yra. Jinai, kaip sakot? Bukovskis be abejo. Nu, dėl Bukovskio aš galiu pasakyti tokią paslaptį, kad Bukovskis, nu faktiškai Bukovskio knyga yra truputį primena Anetos Andros knygą. Bukovskis ten vaidina Ditos vaidmenį, jis pasakoja, o užrašinėjo tą viską Natašą Gorbanevskąją, kuri ir pati parašė knygą apie savo patirtį. Ir tai jau patirtis naujesnė, jau po Stalino ir Bukovskis ir Gorbanevskaja veikė po stalininiais laikais. Nu, tas stalininė martirologija, ji buvo, žinoma, kartais leidžiama, kartais vėl draudžiama. Pastaruoju metu vėl kažkaip apie ją stengiamės Rusijoje, kiek galima mažiau kalbėti. Bet knygos tos yra, jos vis dėlto, kiek suprantu, nėra neprieinamos ir yra skaitomos. Yra skaitomos. Galbūt, negalbūt, bet tikrai turbūt mažiau yra tokios literatūros negu holokausto literatūros, bet vis dėlto yra. Nu, bet kaip aš sakiau, tai reiškiniai ne visiškai simetriški ir juos vadinti simetriškais yra klaidinanti praktika. Žinoma, iš to neseka, kad tą sovietinę praktiką galima teisinti, jokių būdų. Vienas žuvęs žmogus jau yra per daug. Kalbam apie meną ir atmintį, literatūrą ir atmintį, tai man įdomus klausimas, kur yra ta skiriamoji riba, tarkim, faktologijos, jeigu Bukovskio klausia, jis atsakinėja, arba kas nors rašo vien atsiminimus tam, kad išliktų atmintį, taip pat išgyvenę getą, ar konslagerius, taip pat pabuvę Sibirę ir taip toliau, ir taip toliau. Jeigu pirmam rate, kurie pirmam daugiau yra informacija, ne, tai viena Ivano Denisovičiaus diena jau yra didelis meno kūrinys, bet to pačiu labai gražiai nušviečia lagerio gyvenimą. Kaip Ivanas Denisovičius praleidžia dieną lagerį. Daug detalių, kurių paprastas ten nesėdėjęs, tikrai nesužinos kitaip. Nu ir Solženicinas, tarp kitko, duoda
ir kitokią patirtį, ne tik eilinio lagerininko Ivano Denisovičiaus, bet ir tokių privilegijuotų, kurie nu panašiai kaip Balys Sruoga buvo garbės kalinys. Solženicino v Kruge pirmam, pirmajame rate vaizduojami tokie tarsi ir garbės kaliniai, kurie yra mokslininkai, kuriems sudaromos geresnės šiek tiek sąlygos negu eiliniams kaliniams ir kurie turi atlikti tam tikras funkcijas. Irgi didelis klausimas tas tos funkcijos, kurias jie atlieka. Jie faktiškai gaudo antitarybininkus, antisovietininkus. Ir reiškia, Solženicinas čia aprašo savo paties patirtį. Savo paties, taip pat Levo Kopelevo, savo bičiulio. Ir jis turėjo ir vienokią ir kitoką patirtį. Buvo ir eilinis lagerio kalinys, ir toks šaraškus, tokio uždaro, izoliuoto, bet vis dėlto mokslinio instituto darbuotojas. Ir tai labai įdomu, nes tai labai skirtingi dalykai. Dėl to, kiek čia menas įsibrauna į tą reikalą, nu, aš galiu pasakyti šiek tiek iš savo patirties. Aš pats parašiau knygą, ne taip seniai, aš tiesa nesėdėjau ne vienam, ne kitam lageryje ir taip susidėjo gyvenimas. Kartais man ir primena, kad tu nesėdėjai, taip sakant, neturi teisės ir kalbėti apie tuos dalykus. Gal tai iš dalies ir teisybė, bet tiesiog bandau papasakoti, kaip gyvenau, ką galvojau, ką veikiau tais metais. Ir labai sunku prisiminti, labai sunku nustatyti chronologiją. Tai yra prisimeni, bet nežinai, kokiomis aplinkybėmis vienas ar kitas žodis buvo pasakytas. Ar tai buvo 56 ar 57 metais. Dabar išleidau tą pačią knygą rusiškai ir gerokai paredagavau, stengdamasis patikslinti. Žodžiu sakant, atmintis yra labai apgaunantis dalykas. Meno reikalavimai taip pat veda panašia linkme. Ir deja visos tos knygos nu, negali būti 100% faktografiškai teisingos. Nu, bet galbūt ne visada reikia, kad jos būtų 100% faktografiškai teisingos. O ką jūs galvojate apie Hertą Müller, Amos Sūpuoklės? Aš neskaičiau Hertos Müller. Kuri Nobelio premiją gavo? Gavo, bet aš jos neskaičiau. Dabar jau aš esu 84 metų žmogus, aš jau nebespėjau perskaityti visko, kas pasirodo. Ir deja, iš karto atsiprašau, yra daugybė filmų, kurių aš nežinau. Reiškia, dabar dažnai skaitau, yra tokia interneto toks, kaip lietuviškai sakoma, saitas. Svetainė. Interneto svetainė Echo Maskvy. Tenai skaitau Bykovo svarstymus apie literatūrą ir kiną. Mane pritlenkia tie Bykovo svarstymai, čia žinoma, dar jis turi ypatingų tam gabumų, nu gali vienaip ar kitaip žiūrėti tuos jo vertinimus, bet jis tikrai nepaprastai daug žino. Jis mini šimtus romanų ir juos nagrinėja, kuriuo, tiek rusiškų, tiek vakarietiškų, kuriuo aš nesu net girdėjęs. Jisai mini šimtus filmų, kuriuo aš nesu matęs. Nu, žinot, jau sunku darosi. Dar, reiškia, likau truputį užšalęs tame savo laike, būtent Solženicino, Šalamovo, Ginzburg, arba iš kitos pusės, sakysime, Rolnikaitės laikė, kada dar skaičiau praktiškai viską, kas pro mane praeidavo. Tada, tiesą sakant, ir knygų buvo mažiau. Lengviau buvo viską. Taip, lengviau buvo aprėpti. Bet aš jau labai daug kalbų, tegu pakalba kiti. Mhm. Čia ponas Venslau, kur paminėjo Buikovo, man labai padarė įspūdį, kai jis pasakojo, kad Meistras ir Margarita yra parašytas Stalinui.
romanas, kad tai yra netgi vardino, kad romanas vienam žmogui, kad Bulgakovas įrašė konkrečiai sąlygų. Čia yra perdėjimas be abejo. Dar yra, sakysime, Bachtinas yra parašęs tą savo teoriją apie karnavalą, kada, reiškia, karnavale panaikinamos įprastinės socialinės normos, vyksta toksai atsinaujinimas ir tai yra šventė, tai yra būtina visuomenė ir taip toliau, ir taip toliau. Vėlgi yra toksai Groisas, kuris pasakė, kad čia yra grinai stalinistiškas klausimo nagrinėjimas, kad tas karnavalas tai yra stalinizmas. Stalinizmas, kuris nuvainikuoja, stalinizmas, kuris į purvą įstumia visą tai, kas buvo aukštinama ir Bachtino manimu tai yra visatos atsinaujinimas, kuris galų galia išeina į naudą. Nu, aš nežinau, kiek teisus Groisas. Kai aš skaičiau Bachtiną, man tokia mintis nebuvo atėjusi į galvą. Žinot, aš jau norėčiau, kad kalba pakryptų apie autorės, kadangi galim džiaugti šiandien ją turėdami. Ir jinai atitinka, lyg ir mes to nekonstatavom, bet aš dabar padarysiu, manau, kad tikrai atitinka tą kriterijų, apie kurį kalbėjom, kad yra ir meno kūrinys, ir jisai neša istoriją, neša žinias. Ir atitinka tikrai meno kūrinio kriterijus, taip kaip dabar Tomas ir įvertino ir panalizavo, galima sakyti, recenzavo savai, gana teigiamai, sakyčiau. Tai, o vienas iš paskutinių renginių, kur čia buvo bibliotekoje, tai buvo Arūno Bubnio knygos pristatymas Holokaustas Lietuvoje 1941 metais. Ir buvo kalbama, na štai, kiek visko daug žinoma, kiek viskas suguldyta į faktus, yra knygos, yra faktai, bet ką daryti, kad visuomenė to nežino? Kaip padaryti, kad tai būtų kolektyvinė žinojimas? Nu, visuomenė to nenori žinoti pirmiausiai. Gal ir taip kitas klausimas, bet pas Arūnas sakė, nu tai dabar menininkų reikalas. Tegul rašo knygas, tegul kuria romanus, tegul filmus stato ir taip toliau, ir taip toliau. Aš per visą 30 metų laikotarpį galvojau, kodėl nėra tiek istorinių romanų, Žalgirio mūšio nėra. Nėra filmų ir apie tos partizanus nuradosi dabar kažkur tai apie kuriuos kalbėti ir daug tremtinių prisiminimų išėjo. Dabar tiek padaugėjo informacijos apie Holokaustą. Mes apie jį kalbam ir galvom, kad kalbėsim ir toliau, nes tikrai nepakankamai žinoma. Ir štai tarsi užbėgdama už akių Arūnui, Aneta parašė šitą knygą, atsiliepdama į jo būsimą kvietimą, kad menininkai, dabar jūs išeikite į priekį, kad visuomenė daugiau sužinotų, nes per istorikų foliantus niekas jų nečiupinėja plačiosios publikos. Tai, Aneta, atsiprašau, kad taip ilgai kalbėjau. Kaip čia kilo mintis prie to? Esi jau yra tai ne pirma knyga tavo. Kaip pasisuko reikalai, kad tu pasikreipiai prie Kauno geto, prie Editos, ar čia grinai atsitiktinumas, kaip knygoje sakė, ar kažkokiais dėsningai žingsniais prie šito. Atsitiktinumas dėl to, kad aš atsitiktinai susipažinau su Dita. Ir kai ji man papasakojo visas savo istorijas ir ji pati norėjo, kad, na, kadangi ji žinojo, kad aš esu rašytoja, ji norėjo, kad tos istorijos būtų užrašytos. Ir aš labai sutrikau dėl to, kad visada galvojau, kad apie karą, apie holokaustą rašyti gali tik tai tie žmonės, kurie tai išgyveno. Ir aš tai maniau iš savo pačios literatūrinės patirties, nes tarkim, apie holokaustą man iki šiol pats stipriausias kūrinys, eilėraštis, tai yra Polio Selano mirties fuga, kur aš ją kaip perskaičiau, aš net nežinojau tada Selano biografijos, aš nežinojau, kas jis toks yra, bet man tai buvo taip stipru. Nors ten nieko nėra tiesiogiai papasakota, ten jokių nėra istorinių nuorodų, ten viskas yra per metaforas, bet tai taip veikia. Ir paskui, aišku, buvo tas visas karo siaubas, kurį aš supratau, tai buvo
Selino kelionį nakties pakraštį. Aišku, čia tarp šitų sienų galbūt jo negalima, nedėra minėti, nes jis buvo antisemitas. Bet ta knyga jo, man atrodo, yra labai paveiki, pasakodama apie būtent pirmo pasaulinio karo visą absurdą. Ir begalė tų kūrinių, kurie yra grožiniai, pavyzdžiui, jie manęs neveikdavo. Va, tie kūriniai, kurie yra parašyti na, vėliau, jau tų žmonių, kurie kažką išgirdo arba kažką kūrė. Ir labai įdomus toks dalykas, kad pavyzdžiui, Didžiojoje Britanijoje yra tokia institucija Holocaust Learning. Ir jie yra sudarę netgi programą, kaip kalbėti apie holokaustą su moksleiviais. Yra visas sąrašas netgi rekomenduojamų knygų. Ir tai nėra kaip pas mus, kad, na, kiek aš žinau, tai yra skiriamos 45 minutės pokalbio apie holokaustą. Rūta Vanagaitė gali patvirtinti. Ir kaip aš dabar labai daug bendrauju su gimnazistais. Ir pavyzdžiui, kas mane labai, na, man iš tikrųjų kaip užaugina sparnus, kaip man istorijos mokytojai sako, vat šitaip ir reikia kalbėti apie holokaustą, kad jie suprastų. Nes tai yra istorija per konkretų žmogų. Nes ką mes skaitome istorijos vadovėliuose mokykloje, tai aš, pavyzdžiui, atsimenu vat, savo patirtį. Na, žuvo 6 milijonai. Na, taip atrodo, apskritai per karą žuvo, kaip irgi rašoma, nuo 50 iki 60 milijonų. O tie 10 milijonų tokia paklaida. Ir aš visą laiką galvodavau, jeigu va tuos 60 milijonų, juos žiūrėti ne abstrakčiai, kaip į skaičių, bet konkrečiai. Tai yra 60 milijonų konkrečių žmonių, kiekvienas turi savo istoriją. Jeigu parašyti kiekvieno žmogaus istoriją, kuris žuvo kare, tai neužtektų visų pasaulio bibliotekų tai sudėti ir neužtektų 100 kartų žmonių tai perskaityti. Bet mes tiesiog mokomės tos skaičius daugumoje. Ir aš manau, kad vat, būtent tas britų pavyzdys, tarkim, berniukas dryžuota pižama kūrinys, kuris parduota pasaulyje 7 milijonai kopijų. Padarytas filmas. Ir britų mokyklose jis yra, ta knyga yra naudojama literatūros ir istorijos pamokose, kaip pavyzdys. Nors toje knygoje yra begalė netitikimų istorinių. Aš pati, kai žiūrėjau filmą, galvojau, dieve mano, kaip šitaip. Paskui aš pradėjau skaityti visokius recenzijas apie tai ir radau būtent Learning Holocaust saitę tokį labai išsamų straipsnį, kad na, visgi nederėtų tą knygą remtis pasakojant apie holokaustą. Dėl to, kad na, tai yra labai daug na, tiesiog nesamoningų tokių faktų. Bet aš tada pagalvojau, kad vis dėlto tas filmas, kaip ir ta knyga, ji sukelia empatiją. Ir aš manau, kad būtent kalbant apie holokaustą, kaip ir apskritai apie istorinės traumas, svarbiausias dalykas yra empatija. Ir jeigu mes tos empatijos neturėsim, jeigu mes tai skaitysim tiesiog va, kaip kažkokią faktologinę medžiagą, na, mūsų nepaveiks. Ir man atrodo, kad būtent vat, tas aspektas, kad tai yra pasakojama per kažkokio konkretaus žmogaus prizmę, kaip ir britai siūlo, jie turi tą sąrašą, būtent kadangi vaikams apie vaikus, tai yra vaikų prisiminimai, vaikų išgyvenimo istorijos, tai yra ta prasme ne abstraktus kažkokie dalykai, o būtent konkretus ir tai labiausiai veikia. Ir dabar perinant prie mano knygos, kai aš jau supratau, kad visgi man reikia parašyti tą Editos istoriją, nes ji yra labai stipri ir iš tikrųjų na, jį privalo išlikti. Aš galvojau, kaip tai pateikti. Na, vėlgi, mano tas principas, kad rašyti apie karą gali tik tai išgyvenę karą. Na, aš nesu Hemingvėjus ir prasme, ačiū Dievu, aš to karo nepatyriau. Ir dėl to aš pasirinkau tą būdą, kad Ditos istorijas pasakoti dokumentiškai, taip, kaip ji tai papasakojo. Žinoma, aš jas supoetinau, nes vėlgi man labai paliko įspūdį jau mano tą paminėtą Hertą Müller, Amos supuoklės. Nes, na, jeigu tą istoriją užrašyti tiesiog, kaip tai vyko, galbūt ji taip neveiktų mūsų, bet kadangi tai yra labai na, gražus poetinis tekstas. Aš tiesiog ten, na, šiek tiek pridėjau, aišku, tų visų savo tokių dalykų. Bet aš tiesiog supratau, kad ta rašyti tokios istorijos kaip Auschwitz'o tatuiruotojas ar
na, tai būtų tiesiog nusikaltimas Ditai ir, ir apskritai istorijai. Ir dėl to tos jos istorijos, jie tokie yra kaip trumpametražiai filmai knygoje. Ir lygiai taip pat Hanos istorija, ta antroji knygos dalis, kuri yra skirta žydų gelbėtojams, irgi aš Hanos visus pasakojimus palikau tokius, kaip ji tai pasakojo, ir jos mažos mergaitės prisiminimus. Ir aš pastebėjau, kad pavyzdžiui, mokyklose, kai aš bendrauju su gimnazistais, kas jos labiausiai paveikia? Tai jos labiausiai veikia būtent Hanos dalies, antrosios dalies, tie pasakojimai apie mažos mergaitės matymą karo. Hanai tuomet buvo 8 metai, jos mama gelbėjo žydus. Ir kaip Hana, 8 metų mergaitė, visą tai matė. Ir vienas iš tokių pirmųjų susitikimų mano su mokiniais buvo, kai aš dar rašiau, kai aš dar turėjau vien tik tai rankraštį, dar jisai nebuvo galutinai netgi baigtas, ir mane pakvietė pakalbėti tiesiog, pravesti kaip tokią, ne visą istorijos pamoką, kadangi aš nesu istorikė ir aš niekada nelendu į tą istorijos lauką, aš visada tai pabrėšiu, kad aš esu menotyrininkė pagal išsilavinimą. Ir kalbu būtent apie Ditos karą, apie Ditos istoriją, apie Hanos istoriją, o ne apskritai apie istoriją. Ir mokiniai tada perskaitė ištraukas iš mano rankraščio, jie rašė impresijas. Ir mes su jais praleidome 2 valandas, tai buvo 10-tokai ir 11-tokai, Vilniaus šeimynos gimnazistai. Ir mane tiesiog sužavėjo tai, kaip jie klausėsi, kaip jie paskui reflektavo visą tai, kaip mes paskui kalbėjome įdomiai. Ir jie parašė impresijas, kur, aš tiesą sakant, klausydamasi tų impresijų, aš netgi apsišarojau, nes tai buvo taip jautru. Visą, kaip jie priėmė tą tekstą, bet jie priėmė jį su konkrečiais pavyzdžiais. Ir, pavyzdžiui, kai kurie akcentavo būtent mano tą liniją, kaip, tarkim, apie mano močiutę, tie mano kažkokie tai atliepimai tų istorijų, kurias pasakoja mano herojas. Visi, kaip jiems būtent buvo svarbu ta perspektyva šiuolaikinė, nes tai buvo jiems labai aišku. Visi, kaip aš dabar rašau apie tai, kas buvo, ir kaip aš tai suprantu, ir aš esu dabar taikiame pasaulyje, ir tiesiog klausausi tų istorijų, ir kas vyksta su manim, kaip aš tai suvokiu, ir kaip aš tai reflektuoju. Ir tiesiog aš galvoju, kad tas būdas pasakojimo yra tikrai, paveikus. Nors kita vertus, ponios Rūtos Vanagaitės knygos, jos yra, lygiai taip pat sakyčiau, labai paveikios. Ir ypač paskutinė knyga, kur su ponu Dikmanu dialogai, ta pokalbio forma, pavyzdžiui, man asmeniškai tai buvo, mane taip įtraukė, kad aš pradėjau skaityti, negalėjau atsiplėšti, nors tai yra, taip baisu, kad kartais norisi atskaityti atgal ir būti to neperskaičius. Bet aš galvoju, kad vis dėlto tas meno priėjimas, ypač jaunajai kartai, kurie galbūt jiems būtų sunku skaityti tą kažkokią storą istorinė knyga, tarkim, gerbiamo Bubnio knygos yra puikios tikrai, bet vėlgi jas yra labai sunku skaityti, jeigu tu nesi profesionalas, ir sunku vien dėl to, kad tai yra tokie baisūs faktai, kad jokios terapijos po to turbūt negali būti, ir matyt, neveltui užsienyje žmonės, mokslininkai, kurie dirba su holokaustu, jie turi psichologinę pagalbą, kaip rekomenduojama ir, man atrodo, gal netgi kaip privaloma kažkur. Ir aš kai kalbėjau su vienu istoriku, galbūt čia netiška būtų minėti jo pavardę, nes tai buvo mūsų privatus pokalbis, jis yra parašęs daug knygų apie holokaustą ir jis jau yra garbaus amžiaus vyras ir jis sako, žinai, kodėl aš to nebenoriu daryti, nes aš pradėjau sapnuoti košmarus. Sako, aš nebegalėjau surasti vietos ir aš tiesiog nuo viso to aš nebegalėjau ramiai gyventi. Ir tai kalba istorikas, kurio tai yra darbas. Tai vėlgi mano atveju, kai aš sužinojau visą tai, ką papasakojo Edita, man būdavo lygiai tas pats, kad aš išeidavau iš jos ir man norėdavosi nusipurtyti galvą, bet tu jos
nieko neišpurtys jau nuo to, iš tos galvos, dėl to, kad su Dita mes labai susidraugavom ir vėlgi tai buvo labai asmeniška ir ji man papasakojo labai daug asmeninių tokių dalykų ir labai daug labai tokių dalykų, kaip jinai minėdavo, kad aš niekam gyvenime to nepasakojau. Ir aš galvoju, kad tos knygos rašymas buvo man irgi kaip savotiška terapija, dėl to, kad aš galėjau tuos savo išgyvenimus taip pat na, kažkaip išmesti iš savęs, juos pateikti kartu su Ditos pasakojimais, kad aš tiesiog nelikau viena su tais faktais, kaip tai atsitinka tikriausiai istorikams. Ar nenoriu truputėlį papasakoti apie savo draugystę asmeninę su Dita? Gal tai, jeigu tai per daug intimų, tai aš tada neklausiu, bet nu, truputį, kaip jūs su ja dabar palaikot ryšį, kaip jūs draugavėt, kaip šitos knygos rašymo eigoje, kiek jinai dalyvaudavo? Eigoje ji, ko gero, gal dalyvavo tiek, kiek aš paskui laiškais tiesiog jos klausinėdavau dar kažkokių patikslinimų. Nes su Dita mes bendravom vieną vasarą, kai ji buvo atvykusi čia, tai buvo prieš 2 metus, ji gyveno Bernardinų gatvėje 2 mėnesius vasarą ir mes na, po 3 kartus į savaitę susitikdavom ir praleisdavom daug valandų kartu, o paskui mes susirašinėjom laiškais. Ir aš, kai rašiau tą knygą, aš dar kažkokius dalykus norėjau pasitikslinti. Paskui aš jos daug klausinėjau, Dita, ar aš tikrai galiu tai rašyti, nes tai buvo na, labai tokie intimus netgi dalykai. Ir paskui, kai aš rašiau apie jos vyrą Julių, kuris, na, aš kaip Ditai sakiau, kad aš jau taip jaučiuosi, lyg jisai būtų mano kažkoks labai geras pažįstamas, nes aš jo niekad nesumačiusi ir vien tik tai jo fotografijos ir jo visa ta istorija, bet na, aš taip įsijaučiau visą tai. Ir aš tiek norėjau sužinoti ir, pavyzdžiui, kažkokie dalykai, na, kurio aš visgi nedrįstu jos klausti ir negaliu paklausti, nes tai yra per daug skaudu tiek, nu, jai, ta prasme, aš nežinau, kaip jinai sureaguotų. Bet vieną kartą man Dita parašė, Anet, užtenka apie karą, nebelieskai apie tos temos, man grįžta prisiminimą, aš jau nebegaliu. Ir mes tada tiesiog baigėme tas karo temas. Ir, na, aš supratau, kad viskas, vat, tiek, kiek yra, tiek yra. Ir kai aš parašiau tą knygą, aš jį be abejo iš karto nusinčiau. Ditai labai patiko viršelis, kadangi viršelė yra jos portretas, pirmoji jos nuotrauka 45 metų po išlaisvinimo. Ten taip pat sudėta daug nuotraukų, kurias Dita man davė ir jos vyro, ir Ditos. Ir vėlgi tai yra, na, labai baisu dėl to, kad tie žmonės nuotraukose, pavyzdžiui, 3 jauni laimingi žmonės, na, jų nebėra, jos visi mylimieji to laiko yra žuvę. Per holokaustą neišliko niekas, išskyrus jos vieną kavalierių, su kuriuo jinai bendravo gete. Ir tiesiog mes su Dita nustojom apie tai kalbėti ir, pavyzdžiui, dabar ji visada labai domisi, kas vyksta. Ir netgi šiandien jau aš gavau jos 2 laiškus. Kai sužinojo, kad aš su ponu Venslovu turėsiu diskusiją, iš karto parašė, kad perdo, kad aš esu jo gerbėja ir jo knyga apie Vilnių yra mano lentynoje pati mėgstamiausia. Ta prasme, kad ji labai, na, nors jai 100 metų sueis kitą metą, bet tai yra na, neįtikėtino tiesiog gyvybingumo moteris, labai moteriškai yra iš tikrųjų labai įdomi pašnekovė. Ir kai buvo tas ypač pirmasis karantinas, kai mes su nieko negalėjom bendrauti, tai Dita ir ponia Hana buvo mano vienintelės draugės. Nes su Dita mes susirašinėjome laiškais kiekvieną dieną po kelis kartus, o su ponia Hana mes susiskambindavom pusę dvyliktos nakties, nes mūsų tiesiog sutapo tie laikai, kai aš galėdavau kalbėti ir kai jinai nemiegodavo taip ilgai ir mes iš tikrųjų, na, kalbėdavom labai įvairiom temom. Ir tai tikrai yra likimo dovana, kad aš su jomis susipažinau. Ir knygoje, kiek pastebėjau, taip nėra Ditos laiškų citatų. Ar čia, taip sakant, sąmoningai tai padaryta, ar dėl kokių kitų priežasčių? Jos laiškai yra kai kurie cituojami, kai jau iš dabartinės tos perspektyvos, tarkim, apie naujosius metus, kai mes kalbam, kai vat, mes kalbame Skype'u. Bet be kabučių.
su kabutėmis. Jo. Bet pačių laiškų citatų, galbūt aš, nu, keliose vietose jos yra, bet visgi tie pasakojimai apie karą, tai jie buvo papasakoti man gyvai ir aš turiu tos įrašus. Ir tiesiog jos laiškose buvo kažkokie, na, kaip ir papildymai. Tai jų aš neišskyriau. Aišku. Atskirai. Kas dar neskaitė knygos, kai perskaitys, kviečiu nueiti bibliotekos YouTube'o profilį ir surasti ten bent keli yra įrašai, kaip Dita kalba šitoje bibliotekoje. Pasakoja savo istorijas ir samprotavo ir aš, kai aš ją pamačiau, irgi buvo visiškai priglobstęs, kokia efektinga moteris savo metuose. Tiesiog lieka tik žavėtis ir energija ir iškalba ir visa kita. Pastabi detalėm visą laiką pasipuošus, kas ir pas Anetą aprašyta. Bet tarkim, man toksai charakteringas pastebėjimas, kad aš atėjau, taip sutapo, kad tas renginys vyko po to, kai aš buvau užsirašęs ir atėjau iš kirpyklos, tik apsikirpęs, matėsi, kad aš apsikirpęs. Ir aš prie jos prieinu, sakau, labas Dita, pasištenkėkim, kaip čia viską mes darysim. Ir jinai tai tik pasižiūrėjom, ponas Bieliauskas, bet man patinka jūsų frizūra. Ką čia apie renginį, svarbu, žinai, kokie dalykai, detalės svarbios, kaip tu dabar atrodai, ir panašiai, ir panašiai. Na, jeigu mes taip leidžiame su tokias detalės, tai galiu irgi pasakyti, kas susijęs su šio vakaro įvykiu. Mes kai Open Books festivalyje su Donatu turėjome pokalbį, aš nusinčiau Ditai paskui nuotraukas, nes aš jį visą laiką siunčiu nuotraukas. Ir ji man rašo, Anet, kas tas gražuolis šalia tavęs? Tai va tiesiog tas, na, 100 metų damos, na ji išliko moteris. Ta prasme, ji yra tikrų tikriausia moteris. Taip, man atrodo, kad labai sėkmingas dalykas, na, su tais kūriniais, aš nežinau, sutiksit visi, tikiuosi, kad, na, labai svarbus yra momentas, kad jeigu kalbam apie atmintį, kad tas meno kūrinys ar literatūros kūrinys, jisai būtų sėkmingas, kad jis būtų gero menininko, kad jis būtų profesionalus, nes priešingu atveju gaunam tos istorijos nubanalinimą, sumenkinimą ir turbūt irgi gali atitinkamai veikti kolektyvinę atmintį, kad jeigu čia parašė koks nors grafomanas ir tai iš karto matosi, tai asocijuojasi galbūt ir kad ir tas įvykis nėra toksai svarbus, nes tik tokie tai ir rašo. Tai čia mano toksai savo tokia mintis pastebėjimas. Tai kuo didesni menininkai, kad ir ten kokie lenkų režisieriai Vaida ar kažkur, kurie darė filmus istorinius, labai, kad ir tas pats Bandarčiukas arba dabar vokiečių išėjus ta mūsų motinos, mūsų tėvai apie karą pirmas toks geras filmas. Labai svarbu, kad jie tikrai kokybiški būtų. Ir mums pasisekė, manau, su šito romanu tikrai, kad ateina kokybiška literatūra, kokybiški kūriniai į šitą istorijos ir meno santykio darbą, kad išlaikant, kuriant, išsaugant tą kolektyvinę atmintį. Dar prisimenu, ateina į galvą tokia, čia irgi pristatyta knyga, rodos Hildebrandtas pavardė žydo, kuris paskui išvažiavęs gyveno Liktiausiai, kuris parašė romaną Nacis tirpėjas. Hildebrandtas, jo. Nacis tirpėjas. Nu, ir jisai ten irgi paliečia tokią liniją, kur ir meno kūriniuose, kad jie nebūtų subanalinti, turbūt labai svarbus tas dalykas, apie ką kalbėjo ir Solženicinas, ir Baumanas, tarkim, savo knygoje apie holokaustą. Kad kada mes kalbam apie šitos žiaurius istorijos reiškinius, tai labai banalu ir kvaila ir neteisinga galvoti, kad štai va ten buvo kažkokie blogiečiai, ir mes dabar juos išaiškinam, mes juos atskiriam, mes juos taip istorijos teisme nuteisiam ir toliau jau mes gyvensim gražiai. Iš tiesų, nesenai Markas Zinkelis atsintė tą Solženicyno citatą, kurie žinojo, bet dar sykį, kad
kad iš tikrųjų ta gėrio ir blogio kova eina per kiekvieno širdį, kad ir tas pats Solženicynas vos netapo savo metu Stukačium, ten kažkada tai, kad ne, bet pakliuvo į kalėjimą. Ir Obamanas tas sako, kad reikia nustoti į holokaustą žiūrėti kaip va, į tą, kaip per langą kažkokį tai į kažkokią svetimą neaiškę šalį, kur gyvena daug labai blogų žmonių padarų. Ir taip kaip Paneta, kaip kiti, kada, kaip Tomas sakė, matuojasi tą patybę, nu, labai sunku pasakyti, žinai, kad mes tikrai būtumėm tų herojų pusėje ir pasižiūrėt savo į širdį ir ar tu gali, žinai, garantuoti už save ir kad vyktų šiandien susiklosčius sąlygom, ką noriu pasakyti, tuo galbūt, nu, kad visą laiką reikia būti turbūt budriems, visą laiką reikia tai, kas gali nuo to saugotis, tai tą žinoti ir mokėti reflektuoti visą tai. Žinot, kad tie pavojai neišnykia, kad aš dabar stoviu kažkoks tai sąžiningas pionierius ar skautas ir viskas, ir aš visada turbūt būsiu geras. Kad ta gėrio blogio kova yra kiekviename žmoguje, kiekviename iš mūsų. Ir jeigu tai pateikiamas meno kūrinys, aš manau, ir su profesiniais reikalingais įgūdžiais, tada jo vertė ta kitokia. Jeigu jis nėra lėkštas, jeigu jis nėra banalus, tai geriečių, tai blogiečių vienas. Tai taip ir pasenėta yra, tas tapatybės matuojant, tas parodant, kad na, ten ne vien gete arba konclageriuose buvo tik tai, kurie kentėjo ir kažkaip ir kentėjo ir o kiti blogieji juos kankino ir kankino. Visur ten mesgasi santykiai, visur ten mesgasi istorijos ir net tarp kenčiančių atsiranda geriečių ir blogiečių ir dalinimus į grupės visokiausias, iš karto kastos kažkokios, iš karto prievartavimai vienas kitų ir taip toliau, taip toliau. Tai taip, kad temos labai neišsemamos ir įdomios, ar ne, Donatai? Tikrai tai. Aš ir baigiu tada. Noriu tik tai, kad šitą vietą pasakytum, reiškia, kokia mes situacija gal esam, kaip tu matai. Ir man norėtųsi, kad pagalvotumėm, ar įmanoma, aišku, nuo mūsų tiesiogiai labai nepriklausys, gal kažkiek nuo mūsų kalbų priklausys, kaip sako budistai, ne vienas pasakytas žodis, gal tu nenaina, kad tų kūrinių pas mus rastųsi daugiau tą istorinę tematiką, šitą skaudžią tematiką ir būtent kokybiškų kūrinių. Aš visiškai sutinku ir tą patį palinkėjimą turėčiau, tik tai dėja pats prie to prisidėti negalėsiu, vienintelį dalyką, ką galiu padaryti, tai jeigu kažkas gerą kūrinį parašo, vis stengtis jį pristatyti, nešti į mokyklą, iš tikrųjų, ar Aneta tavoji knyga, ar Aurimo Švedo, sakykime, pokalbių knyga su Irena Veisaitė, yra tos knygos, kurios iš tiesų, na, paskatino mane sugrįžti į mokyklą. Nes tam tikrą prasme, na, tu skaitai ir galvoji, nu gerai, aš tau perskaičiu, ar ne, tai, bet ką aš galiu dar padaryti su ta knyga, gal aš galiu nueiti, papasakoti, gal aš galiu apie tai kalbėti, ir iš tikrųjų tai yra tas pamatas, ant kurio mes galim susitikti. Ir tų kūrinių reikia, tai teatro, ar literatūros, ar kino. Vat Žilvinas dabar kalbėjo apie tą liniją, kuri eina per mūsų širdis. Ir nu, tuose širdise vyksta ta gėrio ir blogio kova. Ir aš prisiminiu Agnieškos Holland filmą Tamsoje, ten irgi juk yra apie tą gelbėtoje pasakojimo, kuris iš tikrųjų pradeda gelbėti juk žydus visiškai ne dėl to, kad jis yra koks nors ten šventuolis ar panašiai, uždirbti nori. Jis žino, kad jie turi iš ko susimokėti ir tada ta moralinė drama, kulminacija ateina tada, kai tie kas slepiasi toje, aš dabar bijau pamilat, bet jeigu neklystų kanalizacijos ten kažkaip jie ten uždaryti, ar ne, ir jiem baigėsi pinigai ir tas Roberto Venskevičiaus, nuostabaus aktoriaus herojus, turi apsispręsti, ką jam daryti. Ar jau viskas čia priduoti ar palikti juos likimo valiai. Ir vat, iš tikrųjų, pajausti tą dramą, išgyventi ir vat, ką Aneta labai gražiai daro savo knygoj, bandydama įsikūnyti tuos herojus. Nu, vat, čia visiškai Amos Oza man priminė, kurs aš jau nekartą sukartojęs, bet jisai savo pasakojimą apie meilę ir tamsą, nu, vienoje vietoje nuo savo biografijos nukrypsta prie literatūros aptarimo ir skundžiasi, kaip jam nusibodo
tie, na, sakykim, skaitytojai, kurie ateina į kokią ten knygų mūgę, kurioje jis dalyvauja, klausys, na, tai maždaug, tai o kiek čia tame, ką rašote, yra jūsų biografijos ir tikrų faktų. Tai sako, užuot kišę nosį į mano mėgamą, jį kiškit galvą į tą herojų, jo galvą, ir pabandykit pamatyti pasaulį jo akimis, ir va čia yra, na, veikiausiai taip, mes, na, to nepatyrę, negalim iki galo suvokti, ką reiškia tuo metu, bet mes galim, na, ką reiškia tuo metu gyventi, bet mes galim bent bandyti. Ir sakykime, man, pavyzdžiui, visada šokiruojanti patirtis būdavo į Balkanus apsilankyti, na, kai aš, sakykime, ten sausio 13, ar ne, atsimenu, jau, nors buvau labai mažas, bet atsimenu, kaip Eglė Bučelytė dar eteryje, kitą akimirką jau vaizdas įsijungia ir man kažkoks toks nerimas. Bet tada aš bendrauju kur nors Kroatijoje, Serbijoje ir Bosnijoje su savo bendranžiais ir žinau, kad jie, jeigu kur nors Sarajeve gyveno, jie Sarajevo apgultį jau kentė, būdami, na, ten 8 metų, 7. Ir tada, vat, ką jiems tai paliko, ir vat, čia, sakykim, dabar Sirenų teatro festivalį irgi buvo apie tai spektaklis, Aikmanas Jeruzaliai, kur jauni žmonės bando gilintis tiek į holokausto istoriją, tiek tai tai, kas įvyko buvusi Jugoslavijoje ir iš tikrųjų, kaip skiriasi tas santykis viena vertus, kur tu gilinėsi į istoriją, kuri ne tau įvyko, na, kažkada anksčiau, ir kur tai tu buvai, na, jos veikėjas, kur tu veikiausiai, na, tavo šeima iki šiol kenčia tuos padarinius, tai čia irgi tas klausimas mes labai sąžiningai turim atsakyti, aš, pavyzdžiui, pats, nu, nebuvau, juk, nu, negimiau nebuvau žinantis, nebuvau ten giliai besidomintis, kažkada atradau, ir tada ieškojau, ir tam tikrą prasme, nu, aš jaučiuosi, čia taip, gal ne iki galo tikslus palyginimas, nes, na, Žakas Austerlicas, ar ne, Austerlico herojus, jisai siekia atgauti savo atmintį, bet, na, aš tą atmintį savo jie turėjau, bet savo miesto, Panevėžio, sakykim, savo šalies, vat čia jau kitas klausimas, tai, prasme, tai nebuvo tie pasakojimai manduoti nuo mažumės. Aš atradau augdamas tą miestą, koks jisai buvo kitoniškas, jau gyvenimo eigoje ir vat tada tas klausimas, koks mano santykis ir iš tikrųjų dabar vat per meną mes šiek tiek kita kryptimi prisiliesdome prie tos istorijos, dar turėsime paskutinį koncertą dabar ateinantį trečiadienį mano mokykloje su Rafailu Karpiu ir Dariumi Mažintu. Jie atlieka jidiš dainas ir vieną kartą jau buvo mano mokykloje ir mes keliavome per daug kitų mokyklų ir iš tikrųjų labai įdomu klausytis mokinių atsiliepimų, ką jie kalba ir, na, atsakykime, mano devintokai sakė, kad apskritai tokios nuostabios pamokos nėra turėję ir kaip jiems svarbu buvo ne tai, kad kažkas atėjo ir aš, pavyzdžiui, kai mane kvietė prisijungti prie to projekto irgi sakiau, aš nesu istorikas, aš negaliu, nu, apsimetinėti ir ateiti ir pradėti pasakoti istorijos, nu, tos faktinės, jo lab, jeigu na, kas nors paklaus manęs giliau, aš jau sakysiu, nu, atsiprašau, nežinau. Nu, tai tada jau imkit istoriką, jeigu jums istorijos reikia. Bet jeigu jums reikia, kad jaunas žmogus paliudytų apie dalykus, apie kuriuos jis pats ilgą laiką nieko nežinojo, tada gerai, aš galiu būti tas, ir, nu, nes tai bus sąžininga. Ir iš tikrųjų, va, tai yra labai gilus tas prisilietimas. Ir tam tikrą prasme, va, ką Tomas kalbėjo apie tas alternatyvias istorijas, juk irgi, na, alternatyvi istorija galėjo būti, kad ta jidiš kalba, na, čia skambėtų, ne, ta istorinė ta tragedija, tai dabar mes tik tai galime, vat, per tokį koncertą tą kalbą išgirsti, prie jos prisiliesti, bet tai irgi yra labai svarbu, čia ką italo kalbino savo nematomose miestuose rašė, ar ne, apie Markas Polas Kublaichanui pasakoja apie Fedoros miestą, kur yra Fedora, į kurią tu atvyksti, ir tada yra rūmai Fedoros pagrindiniai, kur kiekviename rūmų kambaryje yra po krištolinių rutulį, kuriame yra Fedora, kokia jį galėjo būti. Vadinasi, šimtai tūkstančiai variantų, koks tas miestas galėjo būti, vat, jeigu ne kažkas. Ir iš tikrųjų, man regis, vėlgi lygiai taip pat svarbu ir kodėl yra taip, kaip yra, analizuoti, bet lygiai taip pat svarbu prisiliesti, o kaip galėjo būti, jeigu ne kažkas, juolab, kaip galėjo būti, labai giliai liečia mūsų atsakomybės klausimą. Juk čia, nu, ne kažkokia tai gamtos jėgų klausimas, kad va taip tiesiog susiklosti, ar ten pagal horoskopą, ar ne, tai vėjai, ir nutiko. Ir kita vertus, kodėl svarbu tas dainas, sakykime, girdėti, ar va knygas skaityti,
Aš, kai turėjau progą net rankraštį knygos skaityti ir kai ką ant nugarėlius užrašyti, tai aš sakiau, kad Aneta laimėjo lenktynės su laiku, ką ir Sirenose šiais metais buvo tas šūkis, nepapasakot, neužrašytos istorijos išnyksta, nepapasakotos istorijos išnyksta. Tai iš tikrųjų yra svarbu įamžinti ir kita vertus būtent, mes sakykime, aš grįšiu vėl prie tų mūsų gal koncertų, kalbėti apie gyvenimą. Nes vat Lenkijoje tą Polin muziejų kai kūrė muziejininkai, jie yra toks nuostabus katalogas, kur ir patį muziejų pristato, ir ten gali visą istoriją perskaityti, bet man įspūdingiausias buvo pats pirmasis skyrius, kuriame jie aiškina principus muziejaus kūrimo. Vat 8 berods jie yra ir vat ant ko buvo pastatytas visas tas mūras, koks pamatas. Ir ten yra tie keli vat, principai, kurie yra labai svarbus. Ir man atrodo, kad ir ši knyga labai puikiai prie to prisideda, ar sakykime, Tadeušo Slobodzianiko mūsų klasės spektaklis, kurį tiek Jana Ros, tiek Oskaras Kuršinovas statė Lietuvoje, Oskaras ir Norvegijoje, Osne statė, ar ne, bet kad tai nėra jų istorija, tai yra mūsų istorija. Nu, va, čia kodėl mūsų klasę paminėjau, nes tai yra mūsų klasiokai, mūsų kaimynai, tai yra žmonės, kurie nu, neatskiriami nuo mūsų ir lygiai taip pat tada man regis, kodėl svarbi tokia literatūra, nes jinai pakeičia tai, ko nepadaro istorijos vadovėliai. Nu, aš dabar tie paskutiniųjų, sakykime, negaliu labai ten drąsiai komentuoti, bet mano laikais istorijos vadovėliai buvo mūsų istorija, o skirelis jų istorija. Nu, ten, nu tai vat, iš karto tau ir suponuoja tą vaizdą, kur tuo tarpu, nu, kaip tu gali dirbtinai atskirti tai, kas buvo, nu, suaugę, tie žmonės, kurie sėdėjo vienoje klasėje, meilės nuotykiai tarp jų mezgėsi, be abejo, būta visko, ir ten, tam toje mūsų klasėje labai puikiai parodoma, ir nekai ten jau po Pilsudskio mirties tą maldą tėvė mūsų kalbą ir jau tada paprašo klasiokai, kad mūsų prašome tam klasiokų žydų persisti į galinį suolą. Tai vat, kaip viskas užsimesga. Bet kita vertus, ką va tie muziejus dar kurieji pabrėžė labai aiškiai, tai sakė, mes negalim jokių būdų suprasti tos tragedijos, kurį įvyko, jeigu mes prieš tai nepažįstame gyvenimą. Ir vat man regis apie tą gyvenimą labai irgi svarbu kalbėti, tai ta prasme, kad būtų skaitoma ir, sakykime, ar statoma ir literatūra ir teatras apie holokaustą, bet lygiai taip pat nu, nebūtų kažkur tai pamirštamos knygos, kaip Grigorijus Kanovičiaus, sakykime, tai yra knygos, kurios parodo tą gyvenimą. Kai tu vėlgi gali būti su tai žmonėmis, jausti jų gyvenimo ritmą ir kas yra svarbiausia, man reikia būtent tą kasdienybę, kuri dar tavęs nekreipia į tai, kad jau rytoj tragedija bus. Aišku, mes skaitydami žinom, kad tas, nu, jie gyvena ant bedugnės krašto, bet na, mes pažvelgėm iš to laiko, kad pajausti tą kasdienybės gyvenimo rutiną, įpročius, papročius, santykius, kurie vėlgi mezgasi pasirinkimus, tai, nu, ta prasme, aš metaforiškai ne vieną kartą kalbėjau, nu, bet iš tikrųjų, man Grigorijus Kanovičius knygos paskatino pakelt galvą į viršų ir pamatyti tą debesį vardu Lietuva. Ir tas debesys, nu, tada tapo, nu, ar aš pakilau kito debesies, ar debesys jau tada nusileido, bet tai tapo viena. Ir iš tikrųjų, nu, vat, Anetos knyga irgi yra, kaip jau ir pasikartosiu, tai, kas dabar mane įkvėpė, vat, mokykloje dirbti, ir mes, iš tikrųjų, aš rašiuosi netrukus apie tą knygą kalbėti, nes kaip tik praėjusią savaitę kalbėjome apie Aurimo Švedų ir Irenos Vysaitės knygą, jolab, kad minėjo, artėjo metinės Irenos išėjimo. Bet man tos knygos yra be galo svarbios, jolab, kad aš dėstu etiką. Nu ir kas būtų, jeigu aš ten atinu, nu, ir ta prasme iš viso, ko sukonstruoti teorinį modelį. O vat reikėtų taip, o derėtų taip, ar ne? Nu, arba net turi, ar gali, ar privalo. Aš atsimenu, kaip Irena, kai kažkurioje diskusijoje tą knygos pavadinimą jos pasakė, gyvenimas turi būti skaidrus ir iš karto pakėlė ranką, sako, ne, turėtų. Nes aš neturiu teisės nurodinėti, aš tik tai galiu paliūdyti, nu, duoti savo asmeninį pavyzdį. Ir va čia irgi yra tas va, santykio klausimas, pagarbaus santykio, nu, kai autoritetas juk ir yra, nežinau, kad
nu, galia yra kažkur tai formali ar kumštėje, o iš to, kad nu, žmogus tau kelia nu, va, pačius nuoširdžiausius jausmus. Ir šiuo atveju, nu, va, tai mes su mokiniais žiūrėjome Ryčio Zemkausko pasivaikščiojimus su Irena, nes kaip mokytojai man tai svarbu, kalbant ir rodant pavyzdį, va, Ditos, Irenos, kitų žmonių, kurie sudėtingomis akimirkomis padarė labai svarbius prisirinkimus. Ir be abejo, ten tų žmonių dar žymiai daugiau. Tai, ta prasme, tie žmonės yra šalia manęs. Kaip pavyzdys, kaip įkvėpimas, kaip kažkokia gairė, orientyras. O, nu, kai aš nelieku vienas, sakyt, nu ką, aš neišbandytas. Aš, nu, galiu svajoti, kaip aš norėčiau, kaip aš galbūt pats sau linkėčiau elgtis tomis sudėtingomis akimirkomis, bet, nu, aš dar turiu kuklumą sakyti, kad aš nežinau. Tai va, tai o iš tikrųjų, kai tu matai, ir man tie pat, nu, man pačiam tie žmonės kaip autoritetai yra be galo svarbus, tai, nu, vat, Aneta, tu man atsiuntai tada, ką jau minėjai ir renginio dalyviam tą Ditos parašymą, tai aš jaučiuosi ją pažinęs. Ir iš tikrųjų, tai yra labai svarbu. Olga Tokarčiuk apskritai savo naujoje knygoje apie jautrųjį pasakojimą, čia jau nukrypsiu, nes jinai dar giliau žengė, ta prasme, kad sako, tam tikri literatūriniai herojai mum tampa artimesni negu kai kurie gyvi žmonės. Nu, ten kaimynas šalia gyvena, bet gal tu nežinai nei jo vardo, nei pavardės. Nu, aš čia gal jau problema vadinasi, socialinių santykių, socialinių tinklų, susvetinėjimo ir panašiai. Bet tai labai realu gali būti, jeigu tu ten studentas, nuomininkas ar panašiai, bet jau kažkoks literatūrinis herojus veikiausiai yra šalia tavęs. Taip jis yra fikcija, bet jisai tau lieka kaip kažkoks tai matas, kaip įkvėpimas, kaip kažkokia tai liniuotė, metras, pagal kurį tu pasilygini. Nu, vat aš apie save galvoju, nu, aš turiu tokių ir, pavyzdžiui, vat, pagrindinis ir gal esminis yra šitas Hanso Kristiano pasakos, apie Jonuką, Jonas jo vardas, kur tėvui mirusis išeina į pasaulį ir ten veikia išbandymus ir galiausiai tampa karalium. Aš karalium nenoriu tapti, Lietuvoj monarchijos nereikia, bet man tai yra iš tikrųjų vat, ta pasaka, ką ir Neilas Gaimanas labai gražiai yra rašęs. Nu, sako, kaip suaugusių problema yra ta, kad jie skaitydami pasaką, jie pradeda klausti, čia fikcija, pramanas, taip negali būti, fizikos dėsniai tai paneigia, bet sako, ne, juk esminė pasakos žinia yra kita, pasaulis neprivalo būti toks, koks jis yra. Ir ta prasme, tu gali jį pakeisti. Ir aišku, augdami, ir pažiūrėt, labai įdomu, tą patį kūrinį tu skaitai vienus metus, po 5 metų tu prie jo grįžti, tu matai, kaip tu pats augi. Nes viena vertus, kai man 5, aš skaitau tai kaip kelionę, iš taško A į tašką B, kur iš tikrųjų jis išeina į tolimą kelionę. Bet kai tu skaitai, kai tau 20-30, tu skaitai tą kaip žmogaus dvasinę kelionę įveikiant vat, ir atsiliepiant į gyvenimo iššūkius ir sprendžiant tas krizes, prisimant atsakomybę. Ir tai yra vat, labai svarbu. Ir kitas dalykas, ką jau čia irgi minėjo, bet gal pasikartosiu, nu, yra svarbios tos nepatogios knygos, kurios pasako nepatogius faktus, bet nu, mes tam, kad turėtume autentišką istorinį pasakojimą, autentišką atmintį, nu, ką sakė Leida Asman, nu, negalima apsiriboti tik trim roliam. Nu, kovotojo ten prieš blogį, ar ne, aukos ir pasivaus stebėti. Nu, yra vis dėlto ta ir ketvirtoji, bet čia šiuo atveju vėlgi mane labai svarbią pamoką davė Johannes Fainas, kurio Berniukas su smuiku irgi yra lietuviškai knyga. Jis buvo atvykęs, Tolerancijos muziejui buvo pristatymas ir kai jisai pats liudijo, sako, nu vat, manęs bičiuliai prieš kelionę į Lietuvą klausė, tai kodėl aš čia dabar į tą Lietuvą važiuoju, juk jie nužudė ten tiek tavo giminių. Ir sako, taip, daug mano giminių žuvo ir ten knygoje, kas skaitysit, pamatysit, kai jisai dar Berniukas bėga į getą, nu, jį išgelbėjo Paulavičius, irgi labai įdomi asmenybė, buvęs nepriklausomybės kovų savanoris, tada perėjęs, na, tapęs tokiu socialistų, komunistų dėl
teisybės įgimto tokio troškimo ir panašiai. Bet esmė ta, kad vat štai tas berniukas iš tikrųjų karo pabaigoje jisai matė gete uždususius, sudegintus savo artimuosius, bet jisai kai išgirdo tą paraginimą ir klausimą, o kodėl tu čia dabar keliauji, jisai sakė, yra vienas dalykas, prieš kurį aš kovoju ir kovosiu, tai yra vat šabloniniai pasakymai jie, nėra tokio dalyko kaip jie, yra skirtingi žmonės, ne visi gelbėjo, ne visi kolaboravo, dėl to mes turim kalbėti apie asmeninę atsakomybę. Ir man irgi atrodo svarbu, kad kūriniai, kurie irgi geba parodyti individualias perspektyvas, jie yra kaip kūjis, kuris suskaldo tas visas, nu, tokias kolektyvinės klišes, į kurias labai, nu, patogu įsivilgti. Tai iš tikrųjų, jo, norisi palinkėti, kad nežinau, ar ne, tada planuoja, bet kad jeigu planuoja, tai kad nesustoti. Aš turiu anapusybę. Šitas jūsų veikalas, jis parašytas faktiškai iš tokios feministinės perspektyvos, kadangi svarbiausia veikėja yra moteris su visais moteriškais bruožais ir gelbėtojos taip pat yra moteris, tuo tarpu, kai yra aukų ir gelbėtojų buvo tiek ir tiek vyrų. Bet apie juos jūs nekalba, tas toks yra, kas nors net pasakytų, kad čia yra toks genderistinis arba dženderistinis, kaip turbūt reikėtų sakyti, nukrypimas. Tai vienas dalykas, ar tai buvo sąmoninga? Ir kitas klausimas, jūs pažinojot Eleną Veisaitę? Nepažinojot. Nepažinojot. Irgi viena iš tų pačių paskutiniųjų liudininkių, kurios jau nebėra, o dar visai neseniai buvo ir labai daug galėjo papasakot. Tai vat kaip su ta moteriška perspektyva, kodėl jinai čia, taip sakant, pradėjo vyrauti? Na kodėl, juk yra pasakojimas apie pediatrą Baublį. Nu labai nedaug. Nedaug, bet... Labai nedaug. Yra pasakojimas apie Cviką Dušiną, fotografą, nu, getą, yra. Apie Šlesingerį, bet vėlgi jie yra tiek, kiek jie siejasi su Dita. Nu, Šlesingeris tapė Ditos portretą, ką Dušinas fotografavo, Julių ir Dita. Na. Bet jūs tiesiog nesuradot vyro liudininko, tokio kaip Dita, ar reiškia, jums vis dėlto Dita buvo artimesnė, įdomesnė, kažkaip prieinamesnė? Ne, žinot, dėl ko taip įvyko, dėl to, kad... Aš neketinau rašyti kažkokios bendros istorijos, aš tiesiog turėjau parašyti Ditos ir Hanos istoriją ir mano. Tai trijų moterų. Jo, būtent, ta prasme, mes trysė ir dar kadangi aš tuo metu laukiausi, na tai dar atsirado tas kitas toks failas to vaikelio dar negimusio, kuris klausosi visas tas istorijas. Na ir ta knyga iš karto tapo labai tokia, na galbūt moteriška vien dėl to, kad aš buvau nes čia. Tada ir tai, kaip aš priėmiau į save visą tą informaciją, tai vėlgi galbūt tą turėjo irgi įtakos, tas visas momentas. O vyrų gelbėtojų be abejo yra labai daug, bet apie juos yra irgi puikių knygų išleistų. Gaono muziejaus, ne, o Danutės Šilčinskajos dėka yra visos tos istorijos rašytos. Na tai, prisijungiant prie Donato, kažkaip man šmėkštelėjo, kad kartais koks nors kiniečių poetas 10 amžiaus atrodo artimesnis negu kaimynas, su kuriuo gyveni, kad tu su juo daugiau kalbėsi ir daugiau bendrauji. Iš tiesų taip yra. Ir kas dėl istorijų ir meninių istorijų, tai vat ne, ko mes nepasėmėm ir jau iš jau esamų meno kūrinių, mes neturim vertimų. Dar pakankamą, na, tai iš jidiš kalbos, tarkim. Suckeveris ateina, grįžta kažkaip tai. Bet vat Chaimas Grade, kuris rašė vat apie šitas gatves, kur aplinkui veiksmas vyksta, ištisai apie namus, konkrečius, gali surasti. Vat tą kasdienybės pulsavimą, kaip tu mani, puikiausiai apie prekybininkus, apie meilės istorijas, neištikimybės, jokingi visokie ten tie rabinai ir jų žmonos, kaip žmonos reguliuoja sinagogose politiką ir taip toliau, taip toliau. Fantastiški kūriniai ir dalykai. O neaprašyto, aš nežinau, kada,
kaip su, čia didelis klausimas, kaip su tą atmintim tvarkyti. Čia šitoje bibliotekoje neapsilanko, kiek neapsilanko, sakykim, Litvakų iš pasaulio ir jie su savo giminės istorijom dažniausiai palikuonis ir pasakoja apie savo tėvus, protėvius, prosenelius ir visi jie yra nu, tiesiog dovana kokiam nors kurėjui istorijai. Jie išgyveno per stebuklą, jie kažkaip išgyveno. Jisai jo kažko ypatingas. Čia kartais jie susitinka ir susikryžiuoja tokios siužetinės linijos, mano akise jau stovi gandė važinai. Jis atrodo tikimk ir pildyk. Ir aš manau, kad menininkams iš tiesų, nu čia yra klondaikas. Bet iš kitos pusės, kad Lietuvoj kažkas tikrai kokybiškai apie tai rašytų, paišytų, ar statytų filmą, tas, kas mums būtų be galo naudinga, net ir nežinau, kažkokio tarptautinės reprezentacijos prasme turėti gerus kūrinius. Bet ne, aš drįsčiau suabejoti, kad visuomenė ir patys kūrėjai daugumą jų priaugia iki šitų santykių subtilumų. Na, tai reikalauja ir va tos istorijos žinojimo. Ir va to visapusiškumo, žinai, labai, labai dar dominuoja tas toks, nu mes ten įtraukiam žydus, nu parodėm parduotuvę, prekystelius, nu ten kažkas tai dar nemokšiškai su peisiais padarė, žinai, kad būtų chasidas, kurio šiandien nebuvo. Nu, ir toks visiškas subanalinimas, žinai. O kas yra kompetentingas iš režisierių, iš rašytojų, iš tiesų niuansuotai kurti šią prasme. Tai kada mes to sulauksim, ir aš kartais vat, kalbuosiu su panas apie kokią istoriją, dieną man, kad net ir tas pats Noreika, apie kurį tie kontroversijos, jo paties istorija, gali, aišku, jam į galvą nelysi, bet gali laužti kaip kažkokį herojį, kuris ėjo, lužinėjo, ten išdavinėjo, blaškėsi, kažkaip tai ten pakliuvo, šiam pakliuvo. Apie dramą kažkokią, nu ten palūžusi, sulūžusi, kaip nors. Bet reikia labai kompetencijos ir reikia kažkokį meninės išaiškos priemonės. Mes neužkabinam daug dalykų apie meną, kaip menas veikia, tarkim, architektūra, kaip architektūrinis diskursas. Kaip, jeigu yra žydiškai išlikę kažkokie panukai pastatai, yra mokytojai tyrinėję, tokį savo iniciatyvą padarė tokį tyrimą, bet tai jeigu miestelį išlikusi sinagogą stovi, arba atstatytą sinagogą, kaip Kėdainiuose, Joniškyje, dar kur nors, vaikai žino, kad buvo žydai, prieš karą gyveno ir žino kažkokių istorijų su to susijusių. Tuo tarpu kitose, kur nelikia ženklų, jau sako, o ką žydai, taigi jie Izraelį gyvena. Koks mums čia klausimas? Kuo apie jos kalbėti? Jei ten Izraelis gyvena, sakė, kariauja su visais ir viskas. Tai jeigu, taip kaip dabar, vat, žinau, kaip keitėsi požiūris ir Tomo į valdovų rūmus, buvo didelė diskusija, reikia jų ar nereikia. Manau, kad jie dabar vien savo stovėjimu, jie šviečia auklė ir nieko nežino, arba užėti ekskursiją, žinau, kad čia buvo valstybės, didelės valstybės kanceliarija, čia buvo valdomi, iš karto statosi fantastiniai vaizdai, kaip vaikštėjant kažkada vaikystė, kai ne po karo muziejų, kad įsivaizduoja mūšius, ten žinai, greitelius, mūšius, visą kitą. Architektūra inspiruoja. Ir jeigu būtų atstatyta didžioji sinagoga, jinai automatiškai kiekvieną praeivį, kiekvieną atvykėlį, jinai inspiruotų, jinai kalbėtų, kad čia buvo, kad čia vyko. Nieko, net informacinės lentelės nereikia, reikia tik pažinimo ženklų, bet jau tos informacijos žmonės norėtų daugiau. Vien užkliuvus nu, ten miesto horizonto vaizdą, jeigu matytųsi ir tas sinagogai būtų galima ateiti. Kitas, man labai, aišku, klausimas, kurio tikrai jau neturim laiko paliesti, visi pavojai slypintys su menu ir istorinė atmintim. Kas be ko yra ideologiniai visokie pagrindai ir yra angažuoti meno kūriniai, reiškia tam tikrų rašyti. Ir įsivaizduoju, kad nu, jau vieną apie Žalgirio mūšį tą patį, vienai prašys lietuvių istorikai, lenkų, baltarusų, rusų ir vokiečių, šiek tiek,
net istorikai, reiškia, neišvengia tendencingumo tam tikro. O kada imsis heroizuoti savo kažkokius tai vieną ar riterį, ar karžygį, ar vadą, kažkurios tai iš šitų grupių atstovas vėl skirtingai jį pateiks. Tai vienai prašo turbūt apie, žinom, kad dabar Rusijoje ir baudžiama už istorijos iškraipimus, netgi priimtas įstatymas. Ir aš manau, kad skatinami iš tikrųjų tam tikri nacionalistiniai kūriniai ir heroizuojantis tos, kurių mes tikrai nelaikom savo. Jeigu galima, žinoma. Diskusiją dėl sinagogos mes su jums atskirai turėsime. Aš turiu atsiprašyti Donato ir turbūt labai daug Lietuvos mokytojų, pas mus mokytojų neliko. Pas mus liko lavinimo įstaigų tarnautojai, kurie ateina, atidirba valandas pagal kažkokį tai reglamentą, nomenklatūrą, kur viskas surašyta ir 45 minučių apie holokaustą net per daug. Nereikalauja išvardinti žuvusių. Mes ne tuo keliu einame. Literatūra yra labai gerai. Bet dabar neskaito straipsnių, skaito tik tai jų antraštas. Ir komentarai eina pagal antraštas. Už tai literatūros misija yra visų pirma susigražinti skaitytoją. Ir tai turi eiti nuo mokyklos laikų. Žinot, tas tarybinis štampas, kaip geriausia dovana knyga, tais laikais trūko rašytojų, bet buvo šiek tiek knygų, nors irgi mažai. Dabar trūksta skaitytojų. Ir kada mes kalbame apie tai, kaip reikia visą šitai parodyti, tai prasideda nuo to, ką vaikai turi suprasti. Kad ar gali būti kolektyvinė atsakomybė, ar gali būti kolektyvinė kaltė, ar gali būti kolektyvinė bausmė, ir kas iš viso turi gimti. Jūs sakote, kad reikia atkurti istoriją. Niekas nenori jos atkurti, jie nori sukurti. Va čia yra esminis momentas. Ir tai dabar labai aktyviai vyksta. Ir aš negaliu sakyti, kad Rusijoje kažkas tai baisaus, nes aš savo kieme matau lygiai tą patį. Už tai knygos. Aš duosiu iš asmeniškos patirties. Va, skaudžiausias mūsų su Vytautu. Paskutinis įvykis, kai labai vienas jaunas, gabus dvasininkas, sako, žinai, yra pas mūsų sinagogų visokio rakando. Nu ir mes entuziastai puolėme tenais viską tvarkyti, žiūrėti, restauruoti fantastišką kanukę, kuri buvo sugadinta ir padaryta bažnytinė žvakė. Ir iš karto per tą miestelį nuėjo kalbos. Čia mūsų turtas, mums jie žydai atidavė už maistą. Va, man labai įdomu, kas 41 metais Žalvario žvakydę priminėjo už maistą. Bet yra jau sukurta istorija ir mes juos nepabėgsime. Ir dabar reikia ramiai išlaukti, kada nukils. Galima eiti kovos keliu, pažiūrėti pavardes tų žmonių, kurie rašė vyskupui skundą ant to klebono. Ir pažiūrėti, ar nėra jų tam tikruose sąrašuose, jie nedalyvavo. Bet tai nieko neduos. Mes turėsime tik pasipriešinimą. Ir čia vėl Lietuvoje mes turime dar vieną dalyką įsisavinti. Jeigu mes miestelio vidury užrašėme, čia buvo nužudyti 5000 žydų, visi spjaudysis. Jeigu mes parašytume, čia gyveno 5000 žydų, galbūt pagalvos, o kur jie dingo. Už tai mes turime visus radikalus, kaip meninė gimnastikoje, aukščiausiai ir žemiausiai balai eina lauk. Ir ieškoti to protingo vidurio. Ir tai turi eiti per mokyklą. Jeigu anksčiau, 90 metais, kada pradėdavo kalbėti, kad pat holokaustas įvyko tragedija, vaikam, jie grįždavo namo ir išgirdavo visai ką kitą. 90 metais reikėjo auklyti tėvus, dabar reikia auklyti. Aš suprantu tą mūsų kolektyvinę labai produktyviai dirbančią sąmonę. Rasti kelias tarp visų izmų, kurių gamina ir literatūrinis vaizdas, ir literatūrinis žanras, ir ideologija, ir taip toliau, taip toliau. Dabar aš suprantu visą tą darbą, kad pastoviai, ne rytoj, poryt,
Šolom Aleichemą, kur, matot, tad kitko Rusų dramos teatre dabar eina pjesė pagal Šolom Aleichemą, kurią galima ir pasižiūrėti. Nors gal, nu, gal ir nebūtinai, bet galima, bet reiškia, kuo jisai... Gorino pagal Šolom Aleichemą. Taip, Gorino pagal... Taip. Taip, bet dievai nematė pjesės, aš noriu pasakyti, Šolom Aleichemas, kuo jis mane žavė, kad jis... Tad kitko, čia labai tautinis bruožas žydų yra tokia humoristinė logika. Pavyzdžiui, sakysime, jis ten sako, kas yra žmogus? Žmogus yra maždaug tas pats, kas Stalius. Nes Stalius gyvena ir numiršta. Nu ir žmogus taip pat. Tai va tokia humoristinė logika. Antras pavyzdys humoristinės logikos, kuris šiek kaip tik tinka tam, ką jūs Vytautai pasakėte. Talentas. Kas yra talentas? Talentas yra toks daiktas. Jeigu jis yra, tai jis yra. O jeigu jo nėra, tai jo nėra. Nu vat, šiuo atveju jis yra. Kas norės išleisti, nėra paklausos. Ir tokie rašytojai kaip Marius Ivaškevičius, pavyzdžiui, kuris už žalius buvo šitaip užpjautas ir vienam radijo interviu pasakė, kaip gaila, kad mes išžudėme savo žydus. Už 2 dienų jis buvo policijoje, nes kažkas parašė skundą. Marius Ivaškevičius rašys apie holokaustą? Ne, jis rašys Rusijos rinkai. Kam reikia žmonėms šito vargo? Tai aš jūs gerbiu, knyga yra puikiai, bet aš nemanau, kad jis bus besėlis, nes nėra paklausos. Tai va toks mano liūdnas pastebėjimas. Ir dėja, už 30 metų gal atsiras paklausa, bet kada nėra paklausos, nėra pasiūlymų. Jeigu šiandien bus prekės, tai už 30 metų neatsiras. Taip. Aš manau, kad čia... Aš tik tai gal biškiai reaguosiu. Pirmiausia, tai mes nekalbam vieną apie holokaustą. Yra ta atmintis platesnė, yra žydų iki holokaustą atmintis, kuri irgi labai svarbi. Kitas dalykas, aš manau, kad reiškia, nu tai, iš tiesų labai blogai išėjo su Marijus su to interviu ir viską, bet labai daug gali vis dėlto meno jėga, jeigu tikrai, kaip aš sakau, nėra meniška, kokybiška ir taip toliau neatitinka. Kokius nors Umberto sugalvotis kriterijus struktūralistinis. Jeigu yra istorija, jeigu yra pasakojimas, kaip Bašerva Zingeris sakė, ne vieno nereikalingo žodžio apsakymas, viskas kaip iš ledo. Puikus apsakymas ir jisai veikia. Ir tada tie argumentai, kam čia apie žydus, kam čia apie ką, nedaveikia. Jisai tiesiog yra geras daiktas, bet per tą gerą daiktą atėjo istorija. Tai, nu tai va čia, aš manau, kad gal tas būtų ir vaisingesnis kelias, tik tai imti tuos gerus režisierius, suprantančius, mokančius pateikti ir taip toliau. Jeigu ir tas holokaustas turėtų savy kažkokį, žinai, didelį užtaisą, tokį šekspyrišką, tai, žinai, su gerais aktoriais ir gerai viskas surasti ir taip toliau, taip toliau, tas savai nedaiktų. Aš apie tai šitos diskusijos ir norėtų. Ir sakau, nebūtinai holokaustas, yra pilna istorija nuo Vytauto laikų susijusi žydų istorija. Savaime labai rizikingas žodis toj srityje. Savaime veikia ir žmogų viską. Nu, čia meno suvokimo ir priėmimo klausimas, apie kurį irgi yra labai daug estetai ir kas nori psichologai, psicholingvistai, tai tyrinėja. Ir mes iki šiol nežinom, kaip mūsų tas menas veikia per empatiją ir per vaizdą. Kodėl vaizdas veikia geriau? Evoliuciškai dėl to, kad mes tikim, kad tai mūsų išgyvenimo forma. Jeigu mes netikėtumėm to, ką matom, tai mūsų liūtas suvalgytų. Mes pamatom liūtą, tada mes bėgam. Dėl to labai lengva per vaizdą yra pirkti bet ką, atrodyti, kad ir sudirbtus dalykus. Ir nors ir žmogus priešinasi ir supranta, kad yra propaganda, bet jinai vis tiek į tada patenka. Ir tą reklamos ir meno specialistai žino, kaip tą daryti. Ir menininkai gal tiesiog pajunta, kaip sakė
kas kad poetai begėdiškai viską žino. Jie tiesiog va taip iš savo genialumo, iš to, kad turi talentą, jie žino, kaip tą pasakyti, kad tai jį kristų. Ir turbūt aš norėjau, kad ir šitas pokalbis galbūt būtų ta dalim, kaip padaryti, kad būtų tokie dalykų, kurie kristų meno dėka, estetikos dėka, tos empatijos dėka ir taip neštų tą istoriją. O ne dėl to, kad, nu, supranti, ištraušiau ten istorijėlę kažkokią, aprašiau daug maž literatūriškai. Bet mums reikia tikrai pajėgios tokios galingos meninės bangos. Nu, čia mano gal svajonė. Prašau. Labai ačiū, pirmiausia, tai labai ačiū už knygą. Čia gal taip neklausimas daugiau komentaras, bet tiesiog aš labai sutinku su profesorium, kai jūs sakot, kad šita knyga tokia truputėlį atrodo feministinė. Jis, man atrodo, gal tokie ir yra. Ir tik tai gal nenorėčiau sutikti, kad jeigu moterų istorija, tai jinai jau kažkoks nukrypimas, nes moteris irgi gyveno ir taip gyveno tos baisumus ir jos, jų istorija taip pat. Ir man kaip tik atrodo, kad ta ir moterų, ir motinų linija, jos kaip tik labai trūksta. Ir apskritai viešajam diskursui, dėl to, kad vyrai ir moteris minionuotai išgyveno karą, vyrai negimdė vaikų, ir vyrai nemėtė, nu, vyrai mėtė vaikus per tvorą, bet man atrodo yra skirtumas, kai moteris išnešiojusi, nu, 9 dažniausiai mėnesius, ne visada, vaiką jį įdeda į maišą ir permeta per tvorą, emocinis krūvis yra ne tas pats. Ir kaip knyga yra parašyta moters, kuri pati, augindamas ir jie kūna apie tai, nu, žmogų, apie tai rašo, man atrodo, kad tai turi dar didesnį krūvį. Tai aš tai manau, kad šitą knygą sulauks vieno kito skaitytojo. Gal besenriunai ir ne ta, bet tikrai tam, kad ta istorija taptų mūsų kūnų ir krūvių, tam, kad ji taptų mūsų, jinai turi būti išgyventa kažkur truputėlį per kūną. Ir šita knyga, man atrodo, padeda tą padėti. Tai labai ačiū. Ir labai ačiū jums pasiekti. Ačiū. Manifestą padaryti ir o dėl knygos to, ar kaip Daumantai, taigi jie laidoja nuo televizijos atradimo laikų, o ir iš tiesų atrodo, žinai, kad jo miršta, niekaip numirti negali. Pasižiūrėk į knygų mugės, pasižiūrėk į leidiklas, pasižiūrėk į pardavimus ir kažkaip... Žilvinai, tu tiesiog, o tu pažiūrėk į savo socialinę aplinką ir tada pagalvok, kad tikrai visur taip pat. Nu, ne visur taip pat, žinoma, ne visur taip. Tai viskas lopsiuojasi, persikeičia ir taip toliau, bet visame šitame dideliame kontekste knyga nemiršta nors pasiūstų. Man atrodo, kad ta knyga turės pasisekimą. Dėl ko? Dėl to, kad ji parašyta su empatija ir jau aš matau, kad žmonės turi tapatinasi. Tai va tokios knygos turi sėkmę, kad žmonės tapatinasi su knygos herojais. O čia labai geras atvejis, nes aš buvau tam susitikime, mačiau tą ponę Dytą, tai tikrai yra moteris, apie kurią galima rašyti reikia. Ir kiekviena moteris nori su ją tapatintis. Nu va, ačiū Jums. Ačiū. Na ką, su labai puikus pabaigos žodis, sakyčiau, nesinori jau gadinti. Ar dar vieną pasakysiu, kada dalyką. Aš kaip vieną pirmą kartą Dytą pamačiau, jinai buvo tokia baltom kelnėm, manau, kad skaiščia raudona palaidinė. Skaiščia, per 90 metų, bet tokia toks raudonumas. Aš šiandien rengiausi ir galvojau, ką apsirengti. Galvojau, raudona detalė būtinai turi būti. Tiesiog todėl, kad aš tai pirmą kartą Dytą pamačiau. Ačiū, Dėlė. Ir ką, tada ačiū susirinkusiems, kad dar nori prieiti autorius, nešti, kad prašom.